Lietuvos pozicija yra labai aiški ir visada buvo aiški ir bus aiški. Mes atsakingi Europos Sąjungos narė ir Europos Sąjungos sankcijos bus vykdomos. Mes buvome visada ta valstybė, kuri buvo proaktyvi šiais klausimais. Tai kaip Europos Sąjungos, sakykime, tai reglamentai ir išaiškinimai nustatys, taip Lietuva ir elgsis. Koks dabar mūsų kariuomenės pasirengimo lygis? Užtikrintas. Reagavimo. Užtikrintas lygis. Kiek balų iš kelių? 10. 10 iš 10. Neatsako. 10 iš 10. Mes visai pasirengę.